Це банка з пристату. Labas rytas. Užgroja muzika, jeigu girdite, atsidarė užuoldas ir mus žadė. Išmanieji namai, ar jie padeda sulėtėti ir neskubėti, o skirti daugiau savo laiko, o ne buičiai? Tai man nereikia rūpintis šviesa, man nereikia rūpintis šildymus prisukinėti, namas seka mano gyvenimo ritmą. Mes tikrai taupome, bet kartu ir prisidedame prie labai mažos įtakos klimato kaitai. Leo, mužka, valiuka. Tylus geradariai, tvarumo istorijos. Šeštadienį 11:30 per TV3.